Sveiki, čia Saulius Bogdanas ir 44 istorija su Jevgenij Černiš. Paties Jevgenijos dar nėra ir mes jau sulauksime. Tai galvoju, kad tai bus 43 istorija, tačiau tapo 44. Prašom, tiesiog patvirtinkite, ar geras garsas. Aš jūsų komentarus turėčiau matyti būtent internete, nu tikiuosi, kad matysiu. Kas galite, pasidalinkit po truputį. Va, jau matau, kad kažkas po truputį prisijungia, tai aš irgi pasidalinsiu būtent kitose portaluose. Grupėse galite pasidalinti, tikrai bus labai smagu. Pokalbis laukia, aš negaliu iškart sakyti, kad įdomus. Aš negaliu pasakyti, kad kažkoks intriguojantis, toks bus, koks bus. Tačiau šitas žmogus, jisai, ką aš matau iš šono, ką jisai spinduliuoja ir ką jisai nori spinduliuoti, tai pirmas dalykas man iš karto prabanga, pasitikėjimas savimi. Gal kartais atrodo net per didelis pasitikėjimas, bet iš šios pusės klausimas, ar gali būti per didelis pasitikėjimas. Kitas dalykas, jausmas, kad aš žinau, žmogus savim didžiuojasi, tikrai, ir smarkiai, ir aš labai norėčiau va šito pokalbio metu išsiaiškinti, iš tiesų, kaip jisai pritraukia tą, pavadinkim, sėkmę, jeigu galvoja Jevgenijus, kad tai yra sėkmė, kas jam yra sėkmė, kas yra ta laimė, nes daug tų video belie kiek yra, bet pažiūrėsim, kai va, nu, būtent mano pokalbio metu, kaip visa tai vyks. Tai labai prašau, drąsiai dar pasidaliname, čia yra galimybė tą padaryti. Hebrytė gal paskambins, kad Jevgenijus bus po 10 minučių. Bus jo, tai tiesiog, ar geras garsas, viskas gerai matas, viskas gerai girdis, labai malonu. Taip, jau visi komentuoja, labai labai faina. Tai aš manau, kad per kelias minutės mes jau pradėsime pokalbį ir suprasime iš tiesų, kokius naudingus dalykus galime gauti. Jeigu dabar jau kas pažįstate Jevgenijų, turite klausimą, iš karto galite juos parašyti, bus paprasčiau, nes pirmieji klausimai bus greičiau atsakyti, gerai? Tai aš dalinuosi būtent 1000 istorijų. Po kol kas darau per savo asmeninį profilį, nes tiesiog Facebookas leidžia daug daugiau pamatyti žmonių, o jeigu aš darau tai per 1000 istorijų, tai automatiškai vyksta kažkoks, nežinau, algoritmas išmeta, kad daug mažiau. Taip? Tai va, mėliai, jau turim net 44 istoriją. Ir prieš pradedant eiti toliau, aš noriu papasakoti, ką aš dar padarysiu būtinai. Aš nežinau. Jūs tiesiog parašykite, ar jūs norėtumėte, jeigu, aš kalbu apie Vilnių, jeigu jūs norėtumėte, aš darysiu Vilniuje arba gyvą susitikimą, tai čia būtų Vilniuje gyvas susitikimas, arba daryti, norėčiau tada, kaip webinarą, būtent ką aš supratau ir išmokau iš 50 mano pašnekovų. Ir tą daryti su praktikom, tą daryti su visom praktikom, kurias aš pats naudoju, ką aš darau, ką aš supratau iš kitų žmonių. Tiesiog, jeigu jūs domintų toks renginys, jūs parašykite, kokia mieste norėtumėt, nes šiaip realiai aš planuoju Vilnius, nu maksimum Kaunas, kad jeigu gyva daryti, jeigu daryti, tai webinaro pagalba, tai visur. Ir nes tikrai buvo ką pasimokyti iš tų žmonių ir daug labai suvokimo atėjo. Tai aš darysiu tokį tikrai gerą motivacinį būtent seminarą. Taip, tai dar kokį vieną grupę pasidalinam. Kokia čia geresnė grupė? Tobulėjantis, ne? Ar pavyzdžiui, žmogus, dvasinis ir fizinis tobulėjimas. Taip, žiūri. Taip pat, jeigu turėsite jūs kažkokių pasiūlymų, ką pakalbinti, gal jūs patys žiūrit šitą video ir galvojat, kad jūs turit kažką pasidalinti, kažkokią nuostabią savo istoriją, gal sunkią istoriją, gal lengvą istoriją, kas tai bebūtų, aš būsiu labai dėkingas, jeigu jūs tiesiog parašysite man asmeniškai ir parekomenduosiu tą žmogų. Aš jau turiu didelį sąrašą, ką noriu pakalbinti. Taip pat, jeigu turite žmogų kažkokį, kuris mano, kad reikėtų pakalbinti, ir turite jo kontaktą, elektroninį paštą, Facebooką, ar gal net jo telefoną, atsiklauskite prieš tai jo, aš mielai tikrai priimsiu iš jūsų tą dovaną ir pakalbinsiu žmogų. Tai va, jau kažkas pasidalino, labai labai sudėkingas dabar ir nu ką. Tai duokite mas, apie ką kalbėsim ir 5 minutės, nu vat, vėluojama, ne? Nieko tokio. Va, sveikas, viskas gerai matai, viskas gerai girdis. Kokia šiandien tema diskutuosite, tai aš kaip, manau, Jevgenijus turi savo kėslų, tai jis nu, turi iš mokyklą, turi Alliansium, tai gali būti, kad norės tą reklamuoti, bet aš manau, kad geriausia reklama yra nereklamuojant. Nu, taip nuoširdžiai. Ir jeigu tu esi brandas, tai svarbiausias momentas yra parodyti, kad tu esi patikimas. Ir jeigu tu iš tikrųjų esi patikimas, jeigu tau, pavyzdžiui, patinka Jevgenijus, tai valio.
Jeigu tau nepatinka, reiškia, tu ir jo produktų nepirksi, teisingai. Taip? Tai aš manau, kad nu, tiesiog bus daug klausimų ir iš mano pusės daug klausimų, kas yra asmeninis augimas, kas yra tobulėjimas, kas yra pasitikėjimas, kaip uždirbti pinigus galų gale, kaip jam pačiam sekasi uždirbtos pinigus. Dar kitko, aš nežinau, kiek metų, žinau, kad jis vyresnis žmogus šiek tiek už mane, tai kiek geriai metų? Kiam 3 metai, ne, bet, nu, Rembo visas, ne, toks, nu, tikrai puikiai, tai kaip jisai pats jaučiasi, kaip jisai susitvarko visą savo gyvenimą. Tai tie dalykai yra be galo svarbus. Tai va. Turbūt jau kažkas ateina, ne? Va, jau atvyko, labai gerai. Valio, mūsų 42. Kritų metų galsim į priekį. Pietų desertas, mėlėjai. Pietų desertas. Mūsų interviu su Jevgeniju Černiš. Iš mokykla, Aliancium ir taip toliau. Sveikas. Aš čia vėluoju pasirodo. Nu, šiek tiek vėluojam, tai, bet žinai, per tą šiek tiek vėluojam jau turim daug peržiūrų. Tai. Čia specialiai buvo tokia strategija. Taip, labas. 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 Aš Jevgenijus. Labas. Tai mes sėdam viską. Sėdam, jo. Ar jau... žadavė kavos, arbatos? Sulčių atsinešiau, žinai. Ai, ne taip. Jo, jo. Taip, įsiseksiu dar mikrofoną. Tai, mylėjai, visi klausimai yra laukiami. Dabar žiūrėkit, nėra nepatogių klausimų. Gerai? Visi klausimai yra patogų. Heiterim vietos čia nėra, bet pas mane tokių žmonių ir nėra. Taip? Tai tiesiog nėra nepatogių klausimų, visi klausimai yra ok. Tai va. Aha, įsisega mikrofoniuką. Tiesiog, jo, čia kur įsisekite yra šitą. Tai mes transliuojam per kelis telefonus, tai čia viskas dėl to, ne? Mhm. Tai va. Tai labas dar kartą. Labas. Ačiū. Čia, jo. Jo, čia yra visur. Svarto, gerai. Tai ačiū tavo komandai, kad pakvietė. Ir čia žmonės klausia, kokia tema mes kalbėsim. Ir aš turiu klausimą, gerai. Aha. Aš galvoju, žinai, va, tu turi savo produktus, aš žinau, kad tai rūpi tau jų plėtra. Ir bet kokiam žmogui, kuris taip. Tą, kad tiki, nu, būtų keista nekalbėti apie tai. Taip, tai jeigu išėjai iš to tema, bet aš dabar galvoju, nu, aš žiūrėjau tave. Taip, aš nekartą žiūrėjau tave, mačiau ir gyvai, kai tu seminarą vedėjai. Ten buvo toks didelis seminaras Panevėžy. Buvo, taip. Bro, tu irgi kalbėjai kažkaip, man atrodo, ar ne? Bet čia dar prieš tai, nesimė, čia nesimė. Aš mačiau, kaip tu kalbėjai, aš mačiau daug tavo video. Ir paskutinį tavo video, man atrodo, su tavim buvo, ne, ten, bent kur žiūrėjau, ten tu važiuoji prabangiam automobilį, ten ranžoverį, ne? Ai, gali būti. Jo, ten kažkas važiuoja prabangiam automobilį ir kalba ten apie ten visokius dalykus. Klausimas. Kas tu buvai iki tol, kol atsirado iš mokykla, taip, ir apstai, kada tu supratai, kad tu pradėjai gyventi? Kada tu apstai, kad pradėjai galvoti, kad tu gyveni iš plačiosios, nuo raidės, didžiosios, gyvenu realiai? Ar buvo toks laikas, kai buvo tau sunku, kai nepasitikėjai, kai neturėjai gausos, nu, ar buvo toks laikas, ar tu sėkmingas lucky man? Čia vėl, žinai, tas klausimas, nu, žinai, aš negaliu atsakyti paprastai, žinai, tarkim, ten. Tai neatsakyti paprastai. Bet buvo kažkada laikas gal, kad, ar visada pasitikėjai nuo mokyklos? Matai, ir jeigu žiūrėti sėkmę finansinę, taip. Aš visada ją turėjau. Taip. Visi taip matuoja. Nu, tarkim, sako, kažkas mane čia klausė, nes kas mane klausė kažkas, kad ar tu jautiesi turtingu, kas mane klausė kažkas. Per susirinkimą. Per susirinkimą mūsų jo, alianso partnerių, žinai, ar tu turtingas, aš sakau, bet kiek yra tiemų santykiuose, tarkim, taip, ten, su tėvais, sveiki, taip, žinai, yra daug tiemų, pas mus turtingas, tai babkis. Taip. Tai, žinai, vėl klausimas toksai, kada tau tai atsitiko, arba vat, buvo, aišku, dabiu buvo vat, tiek. Dubiu, dėl visokių lūkesčių, dėl to, kad žmonės blogi, nu, žinai, tas visas toks nesąmoningumas, tai aišku, visi blogi tėvai nedavė, ten, nu, visi tas standartinės situacijos, jos buvo, bet tokiam bendram kontekste aš buvau sveikas, aš buvau, nežinau, ten galėjau veikti, ką nori, turėjau, nu, gal kitokių tarakonų negu kiti, kurie bijo sauliais, gyventi, keliauti, aš jau 16 metų turėjau savo mašiną, nes man tas verslumas visada buvo. Aš iki šio momento beveik 200 verslų esu sukūręs, dabar turiu 4, žinai, ir penktam dar aš pats. 200 verslų. Jo, tiesiog aš esu, žinai, kaip yra, aš dabar įdomu, būsiu pirmas, kas Lietuvoje tą pasakys. Aš esu serijinis verslininkas. Serijinis? Ne maniakas, žinai, serijinis, bet serijinis, kuris kūrė ir kūrė. Aišku, daug kas už tos klausimų, tai kurie visi, nu tai yra, kurie veikia, kurios uždariau. Ir čia, vat, jau tada gilinamės, o kodėl aš atėjau iš mokyklą? Aš žinai, kodėl, nes aš neturėjau 8% atsakymų į tuos klausimus, kuriuos aš man iškildavo. Mm-hmm. Nu, tarkim, o kam aš gyvenu? Taip. O kokį gyvenimą prasmė? Kokia mano gyvenimo prasmė? Jo, žinai, o tai ką aš galiu? Taip. O ką man galima? O tam, kad gyvenis svajonas kažkokias, nu, visi įvairias turi, o tai reikia būti gimti jau tokiu, ar tai tal, žinai, ir jų tūkstančiai. Ir jie taip kaupėsi, kai maždaug taip 28-30 metų, kad prasidėjo tokia, žinai,
depresija, kur tu sotus, pas tave viskas yra, nu, kas tas viskas, žinai, nu, tarkim, nu, kaip sakė, gyveni, jo, nu, viskas kaip, aš normalus. Taip. O tu kvasi nesupranti, žiūri tėliką ir tu nu, nieko nenori, žinai, nėra energijos kažką pradėti. Aišku, gerai, kad pas mus... Tu pats kvasinai? Nu, tu... Aš irgi kvasinau. Tu aišku, nu, nu tai nėra... Kas kad... nekvasino, parašykit. Jo, parašykit, kas, žinai, tai, nu, valiavodavai, gerdavai, žinai, sakykime, net nedirbdamas darbe, laukdavai tu savaitgėlio, kad, nu, žinai, užsimiršk, kad nebegalvotas penkis. Dienos pabaigos laukdavai. Jo, dienos, vakare grįžę, ai, gerai, davai, ką veiksim, žinai, kažką tokio, kad tik nedirbt, nerealizuot save ir taip toliau. Aš visas tas dubes praeidinėjau. Ir jeigu pasakyti proveržį, kada, vat, aš, kaip sakai, nu, pradėjau gyventi. Nu, bet 30 dar buvo, kaip sakai, jo, tai... jo, ir maždaug 30-32 aš jau pradėjau, nu, supratau, kad aš nenoriu daugiau nieko daryti. Tiesiog ir aš visiškai uždariau visus materialius dalykus. Tai yra, ant tiek viduje buvo matytas toksai skausmas tiem visiems, nu, tiem visiem dalykam, kurie atrodo malonus. Nu, daug kas iš jūsų irgi turbūt yra tais pozicijai, kai jūs jau sakot, aš viską turiu, bet laimės nėra daugiau. Taip. Ir sakau, gana. Davai įsiaiškinu, o kas yra ten slypia napus? Ir aš atradau ten Ošą, Kostanėdą, žinai, ir aš YouTube'ą, žinai, įsijungiu YouTube'ą. Čia kada jis atsirado? 9 metais kažkas tokį, jis jau 2000, buvo. 2008 ar 9 vasario mėnesį. Taip, žinai, ir o 9 metais. Nu, bet ten nieko nebuvo tam YouTube'e. Nu, nebuvo, bet aš ten žiūrėdavau, nu gal tai buvo 10. Bet čia, vat, matai, vat, toks laiko tarpas maždaug, nu man 4-6 metais buvo, žinai. Tai, žiūrėk, nori pasakysi, ar baidė? Tavo istorija yra 44. Rintai? Taip, taip. Geras. Kiam gedarį, kad ir geras. Geras. O, nu taip. Nu tai va, pradėjai žiūrėti Ošo. Ane, aš sėdžiu, kitus... sėdžiu tą dėdulį, žinai, taip. Su barderis ten, na, maniškė, nu moteris tuo metu vaikšto ir sako, tu to nunčiuožės togas, kas tu yra, sako. Ne, nu realiai, tai pagalvo, aš kaip ir normalus žmogus, žinai, ten pinigai, žinai, verslas, davai, čia prasukom kažką, nu, aš iš Kauno, žinai. Taip. Ir aš žiūriu tą tokį. Kur ten, žinai, va, reinkarnacija, karmos, ten siela, žinai, lala ir... Ir tą pradėjo tai patirti? Nu, tai gėdinėsi, nu, man, jo, nes man buvo šokas, aš nežinojau, aš tikėjau visokiais ten, skaitydavau fantastiką, man daugiau buvo lengviau patikėti ufonautais, žaliais žmogeliukais, negu, kad, ką žiūrėjau, gali būti siela, gali būti dvasia, gali būti praeiti gyvenimai, yra įvairūs dalykai, kur pasirodo, tu ten energetiškai visai save blokuoji ir taip toliau. Ir aš sėdėjau, palauk, čia kaip taip gali būti? Taip. Žinai, aš pradėjau klausinėti aplinkos ir sako, veik, čia nesąmonė čia kažkokia. Čia fanatikai, arba čia religija, čia tikintieji, žinai. Taip. Tarkim, nu žinai, aš palauk, tai gal dievas yra? Tipo, nu kažkoks dėdė, nu žinai, ir ten ar ten teta, nežinau, žinai. Ir aš žinai, man toks, o man įdomu tapo. Ir aš tada pasineriu visiškai tai. Ir pradėjai ką, skaityti daug, ką ne, domėtis? Jo, domėtis praktikumai, mokytojai, gūrų, ten visos, kas mano, aš toks esu maksimalistas, žinai, tai aš galiu sakyti, nu keletą metų tik tai tai dariau. Nieko dėl to nedariau. Bet nieko. Darbus metėjai, ar tu... Viską mečiau. Rimtai? Iš vis nieko nedariau. Sėdėjau namie, nu, tiesiog sėdėjau namie, 6 valandas pamėgodau, visą kitą laiką skyriau mokymais. Tai į skaitymą, žiūrėjai YouTube'ą, seminarus YouTube'ą, kažkokios, skaitymą, ne? Čatai, blogai, skaipai, grupės. Ir ką atradai per tuos 2 metus? Va čia, Hebra, 2 metus užsidaryti, bet aš suprantu, kad tai nebuvo velta, nes buvo skausmas tam tikras, ne, aš, nežinojimas. Jau, aš gal jau nepripažindavau, bet jis faktas, kad buvo. Nu, čia psichologinės pusės, taip. Kad taip, nu, taip. Nes realiai, žiūrėk, jeigu tu sakai, nu, aš sakau, man atsibodo taip gyventi, ne, tada ateina žinios, kai reikia. Mokinys pasiruošti, kaip ir sakai, ne, ateina mokytis. Tikiu to tikrai šimtų. Ir tada tu 2 metus susidarai ir ką kaip žmona reagavo? Ne, tai aš nebuvau vedęs. Ar dar nebuvau vedęs? Nebuvau dar, vedęs, aš ne. Čia tiesiog supratau, tai vienas savo dalyje įsiskyriau. Aš net įsiskyriau, tai yra visus tiltus sudegino, kaip ten sako. Visiškai viską, tai daugiau nieko nedariau. Nu, reiškia, aišku, per 2 metus pravalgiau visus pinigus, žinai, nu ten dar taip toliau, žinai, nieko gi viskas susidarė, žinai. Tuo maža būt aš dar į Vilnių įsikrausčiau, kad visiškai paleis. Aišku, sakyčiau, kad nebuvo tai planas, bet taip gyvenimas, matyt, pasąmonėj buvo tas noras visiškai atitrūkti, nes vis tiek ten draugai atvažiuoja, tos pačios temos, tie pačios problemos, žinai, o aš matau, kad jau nebe, nu, ne kažkaip noriu kitaip, bet nežinau kaip. Mhm. Dar į Vilnių įsikrausčiau, aš Vilnių gyvenau 7 metai, taip. Tai visiškai nauja aplinka ir taip toliau. Ir toliau, nu ką, kai gyveni, nauja aplinka, tu aplinkoje pozicionuoji save taip jau kitokių žmogum. Ne tai, kad apsimeti, bet aš jau kalbu gyliai. Taip. Žinai, nesu tas kavenskas berniokas, kuris kaičia visi, žinai, nu, ten taip toliau. O, ir pradeda mane klausinėti, žinai, o tai kaip čia taip supranti, o ką patarsi? Ir taip palengva pradėjo eisti žmonės. Nes, nu, mokint, iškart pasakysiu, kas va, turi, pavyzdžiui, norų, tipo, aš irgi norėčiau būti guru, ten stovėti ant scenos. Taip. Tai yra faina, šlovė, patikėkit, tai yra toks sudėtingas darbas, nes tu žmonėm niekada nepatiksi.
Visiems. Ypač kai tu visiems, nu, iš esmės, niekam nepatiksi, nes tu kol kalbi tai, kas jam priimtina, okei, okay, bet biški kampa, čiuk, ir ai, aš galvoju, tu geresnis. Arba ten aš galvoju apie tavęs kitoks nuomonės. Tai yra esmė, aš kalbu, aišku, dauguma, nes yra nedidelis procentas žmonių, kuriem, jie supranta, jie mokinasi, labinasi, mm-hmm. bet jų nedaug. Reikia tai vat, ką tu didžiausia tokio, aš žinau, ar tau lengva dabar atsiminti, atradai per tuos du metus, nes tai yra... Wow, du metai skirt per dieną, žinau, po kiek valandų. Aš vadinu, išvažiavau į Indiją, tai. Nu, va taip, Lietuvoje būdamas išvažiavau į Indiją, tai va, tai yra, nu, tikrai wow, taip. Tai grinai dėmesį sau. Žinai kaip... Kas atsitiko, ką atradai? Sauliu, matai, aš manau, kad turbūt, aš žinau, kaip mūsų žiūrovai turbūt irgi norėtų taip išgirti iš manęs, aš kartais patrolinu per seminarus, taip sakau. Visi norisi tokios, žinai, gražios tokios svajonės, kad aš tai ga, pabudau rytą. Nuėjau į mišką, pažiūrėjau besileidžiančią ten ar kylančią saulę ir staiga suvokėjau gyvenimo prasme. Taip. Ir jis sako, ah, ir man reikia to momento laukti, draugai, jūs klystat. Tai yra milijonai, milijonai suvokimų, darbų, va šitą koreguosiu taip, šitą. Ar tu žašinėjai tos dalykus? Jo, tada žašinėjau ten tiek sasvinių, žinai, schemų. Reiškia, analizavai viską. Būtinai, nu kaip tu negali sakyti, aš manau tai, tu turi analizuoti, RAF metodas, RAF tai yra rezultatas, analizė, veiksmas, rezultatas, analizė, veiksmas. Taip. Nu, bet aš vis tiek atsakysiu tą klausimą, nes aš savo uždavinėjau. Man buvo wow, mane padarė laisvų ir laimingų ir aš tikiu tom, kad tai bus visą mano likusį gyvenimą. Žinai kas? No. Mane asmeniškai. Tai, kad į visus mano klausimus yra atsakymai 100%, tai, ką aš noriu pasiekti, 100% galim pasiekti, nes jau yra net žmonių, kurie tai turi. Ir aš supratau, man tik reikia rasti žinių, kaip tai reiškia, padaryti. Reiškia, paprastai tu viską gali pasiekti teisingai, tu tą suvokį, kad viską gali pasiekti, taip, ką nori. Taip. Totaliai. Viskas. Ir visus atsakymus rasti, rasiu, visus klausimus. Rasiu, 100% rasiu. Šitas geras. Va čia, va tas suvokimas ir žinojimas, va čia yra kažkas tokio wow. Va reikia praeiti 4 metus. Nu, aš taip. Jau taip kokias 5 metus gyvenu, bet va taip. Šitas yra taip giliai, kad man, nu, man aš negaliu liūdėti, aš negaliu ten supykti. Taip, tu, nu, šiek tiek galbūt. Nu, gal gali supykti? Ne, nu, ne, aš pykti. O kaip tu esi šiek su emocijom? Žiūrėk, bet labai faina, kas, nu, eina iš diskusijos, dar bus ne klausimų. Bet aš, pavyzdžiui, anksčiau, ką padariau. Gyvenau tokį jodesnį gyvenimą, pavadinkim, ten geriau, rūkiau, ten mokyklą, paauglystę, nesakymingos meilės, žinai. Taip. Ir, nu, buvo pakankamai liūdna. Buvo auka, žinai, toks. Bet biškį norėjau palydėti tam, kad kiti duotų užuojautą, žinai, biškį. Nu, nesvarbu, kad ten atsitikėtas. Ir aš po to pradėjau pozityvumą save užkrauti. Nu, ne, aš pradėjau daug knygų skaityti ir, wow, rožinė, kinė, kaip faina, viskas čia taip gera, tai faina. Tas iliuzinis. Jo, bet tas faina iš tikrųjų, nes likti atsiranda. Bet, žiūrėk, žinai, aš praleidau vieną dalyką. Aš praleidau pamatą, kad aš statau tą visą pozityvumą ant savo pamatą, kuris yra su nuoskaudom, su baimėm, su durnais įsitikinimais. Ir man, pavyzdžiui, aš ateinu pasinamoti ir sako, tu Sauliu, tu turi išlietą pykti. Eik boksuokis, eik muštis, daryk ką nori, rėk. Tarsi mes sako, nes aš matau, kad tu slapini. Taip. Tai va, aš šitą supratau ir galvoju, blemba, o tai kaip pykti? Supranti, va, nes irgi, nebent tu jau, nežinau, transformavai kaip tokį, kad tu tikrai, nu, nebėra to pykčio. Nu, bet būna jis, blin. Nebebūna. Visiškai, nebereikia. Geras, tai tiesiog paleidai. Tiesiog aš suvokinėjau 10 000 situacijų, aha, dėl ko aš pykstu, negaliu atleisti, negaliu priimti, nuvertinu, taip, pasikeliu. O tai iš kur tas pyktis yra kyla? Tūkstančiai. Tai yra... Važiūrėk, kas atsitinka vidėje žmogaus, jau, kada jau nebereikia jau taip pykti, nežinau, kaip ten sakyti, ant kitų gal pykti, ne? Nu, čia ne tai, kad kaltinti. Nu, žiūrėk, labai, aš visada mėgstu, toks yra pas mane, paralelių metodas. Taip. Tai ta situacija, kurią negaliu suvokti, sukur tokią panašią paralelę. Aha. Ką reiškia? Tarkim, yra situacijų pas tave gyvenime, kur tu pykdavai, bet dabar negali išpykti dėl to. Taip. Ramonė. Viskas. Tai reiškia, tu turi praeitis, bet tau reikia praeiti ne per gyvenimą, kai sako patirt gyvenimą, tu turi neužteks gyvenimą. Prasukmintise. Taip, aš duodu tokius transformacinius metodus, žinai, aš dėl to sukūriau savitus ABC, aš duodu kaip dirbti su savimi. Nu, dėl tavo metus... ABC, kas buvo, aš pakalbinau dar keli žmonės, sako, kad labai geras dalykas. Tiesiog sakė, labai geras dalykas. Tai tiesiog... Tai čia pasisekė. Nes kiti gali pasakyti, ai, ne, aš tai viską žinau. Jo, bet žinai, čia yra dar kitas dalykas apie žmonių augimą, ne? Kad daug kas nusiperka kursus ir nedaro to, taip, kas nepadaryta. Net nepražiūri. Taip. Ir, nu, nepritaiko. Tai čia va, yra kitas dar dalykas. Bet dabar, žiūrėk, mes priėjom prie gražių dalykų kaip praktikos. Taip? Tai ir tu paminėjai tokius kietus RAF, čia dar paralelių metodus. Nu, tokie, žinai, aiškus, geri pavadinimai. Taip. Tai klausimas toks, kokias praktikas tu pats sau naudoji, jeigu yra?
ar kokius ritualus turi, žinai. Nu, pažiūrėjau, mačiau kavos ritualą, turi kartą į dieną. Jo, sakai, jo, dieną, bet neprisirišiu per laiką. Ja, ja. Aš, sakai, aš tiesiog geriu kavą, ja, man yra malonu. Dar negeriu, va. Ja. Galėsim išgerti, žinai. Jo, ja, ja. Tai kavos gerai bus, ne? Tai va, klausimas toks, kokias praktikas tu pats naudoji? Ir gal tam ABC metodę pasidalini? Aš pats savo asmeniškai nebenaudoju praktiką. Viskas. Nebenaudoju? Mm. Bet žmonėms gal siūlai kažką pradžiai? Tai nežinau, palaukti, aš naudoju daugybę praktikų, taip. Aišku, jas aš naudoju ant savęs, paskui sorry, mano mokinių išsistoja, nu sorry, kaip kitaip, žinai, 100 žmonių, paskui 1000, žinai, taip, taip yra, žinai, tada taip pamatau, galiu viešai tą duoti. Tai, bet žiūrėkite, aš kodėl, pas mane kodėl mokinasi iš mokykla? Taip. Aš supratau dabar, man tai buvo, aš buvau, kas per pavadinimas, nu. Blin, nesuprantu, kaip čia, išmok atgal viską, nu tipo, išmesko, ne? Nu tipo, nebemokėk to, ką moki, pamiršk seną, žinai. Jo, čia iš tikrųjų išmokti tau, reikia išmokti, o ne mokintis. Taip. Ir dėl to, ką man tos praktikos, jeigu, o čia bus mano gyvenimo praktika, palauk, tai jinai netransformuos, aš noriu pasikeisti. Tai reiškia, praktikos keičiasi. Jo, nu žiūrėk, dabar, tu nori mokintis pinigus uždirbti per uždirbti. Uždirbti geriau. Nu va, man nori mokintis gerų santykių, ar turėti gerų santykių? Geri santykiai. Nu va, tai reiškia, reikia išmesti tą mokymosi nuolatinį. Ir pas mus programas yra, kokie tarakonai, žiūrėk, yra viduj. Mokintis reikia visą gyvenimą. Dar netobulas. Jo, dar nepuol, dar ne laikas, dar ne viską žinau. Ne, tai yra programos. Įsitikinti programos, blokai, tarakonai, aš vadinu, tai teismiaus skamba. Ir jie sėdi. Ir kai tu sako, davai, daryk, tu gali. Oi, palauk, aš dar neturiu patirti. Čia jie šneka. Čia jie šneka, su realybė tai niekaip nesusiję. Realybė sako, davai, tu gali. Nu tai irgi, pavyzdžiui, kaip tu pasiryžai daryti, ką darai. Nu nebuvo gi taip, ai, lengva ranka kaip į maksimumą. Taip. Turbūt buvo vis tiek kažkokių tokių ten daryti, Dėl tūkstančių istorijų? Jo. Kas labai faina, man sunkiausia buvo pirmą laivą padaryti, bet jau prieš tūkstantį istoriją aš tą dariau. Nes to tarakonai buvo, ar žiūrės iš vis kažkas, o dabar žiūri, kiek čia mūsų, va, 47 žmonės, ar žiūrės kažkas, žinai. Ar ten tipo neheitins. Jo, jo, ar reikės, kad taip, ar iš vis čia sąmonė, nesąmonė, kaip pakalbinti žmonės, kaip atsiras. Bet tai su realybė nekaip nesusiję. Visiškai, visiškai, nes čia yra tik mano galvoj, durna realybė. Bet tos tarakonams, kaip sakėjai, nu, išnuodėjom, išspardom ir tada reikia. Žinai, kad aš 30 dienų vlogą filmavo, vlogą. Taip, nu, aš žiūrėjau tą dalį, jo. Jo, tai man, žinai, pirmų 10 dienų patiko, nes tai yra experience sukcentumai. O po to atsibuodo, ale? Jo, nu, aš sakau, seniausias vlogeris tada Lietuvoje bus, reikia jaunimui duoti, jeigu jie, žinai, aišku, aš turiu daugiau ką papasakoti, aš aktyviau gyvenu, žinai, jaunimui gal sunkiau, žinai, bet... Nu, man nusibodo, reikia neįti prie savęs, supranti. Supratai, kaip Zizui sunku gyventi. Kosmosas, kosmosas. Žiūrėk, paklausim kelis klausimus, gerai? Čia turi keletą klausimų, taip, Neringa klausia. Kokią knygą ar YouTube kanalą rekomenduotume tiesiog įsigyti baisiam pesimistui su stažu? Nežinau, kad čia įsigyti, bet gal žiūrėti, ne? Ar jo knygą, kalbu apie gerokai vėlesnės kartos žmonės. Tai kokį knygą gal kažkokią, aišku, turbūt savo pasiūlysi knygą geriausia. Nu ką, visi atsakymai yra, ne? Jo, jo, tai iš tikrųjų taip. Na, tai aišku, gerai, įdėkit nuorodą. Bet iš tikrųjų, vyresniam amžiui, aš pirmas dalykas įsitrinčiau tą tarakoną vyresnis amžius. Man 54, tai dabar aš vyresnis, koks aš? Taip. Viskas priklauso viduj, koks esi. Taip. Aš pažįstu žmonių, kurie yra vyresni, bet tie vaikai viduj. Ir vaikai ne ta gerąja prasme, yra gera prasme. Yra bloga, kad jie nesupranta pasaulio, jie užsidarė, jie bijo, jie nežino, tai yra liūdna. Yra dvasinė branda, yra fizinė branda. Fizinio kūnas gali būti 50, dvasinė supratimas pasaulio 5 metų. Taip. Aš žiūriu statistiką tokią, maždaug žmonių, dabar branda žmonių yra apie 13-14 metų. Tai yra kūnas kempinkių pavyzdžių, o branda yra. Jeigu atskirti, kaip tai supras, pažiūrėkite jaunimą, kuris kūrė projektus tokios, kuris sako, žiūrėt, wow, kaip jis taip gali būti, pasisekė. Pas jį branda yra 50 metų, o jam 25. Taip. Pagauni idėją. Taip. Aš vėjosi savo kūną, turbūt brandą, aš nelaikau save kad labai ten tokių suprantančių, aš manau, gal kokia gal tik pilnametis gal kažkas, aš tas tokia 20 gal metų, taip yra. Taip. Tai aš, pavyzdžiui, Bilas Geitsas, yra. Jo, Bilas Geitsas, sakykime, nors taip, kad žinomas žmogus, nu tai jis galbūt ten panašu, gal ten 5 metų dvasinė, o jam ten kiek ten, 6 metų, nu va, jis jau įtaką daro didžiulę, todėl pirmiausia, visada ir knyga, bet ką, darykite gyvenimą, aš atsakinėjau klausimą, kam? Kam ta knyga bus? Kam man skirta? Jeigu norit užmušti laiką, tai romanas. Jeigu jūs norit kažką pasiekti, pesimizmo užmušti. Nu tai pesimizmo užmušti. Taip. Nu tai tada gražias istorijas, biografijas, realybė. Tada užmuš pesimizmą jūsų. Nu, užmuš jūsų tą tarakoną, kuris netiki, hai, tu sena, tu ne iš ten, tu iš kaimo, negali, nemoki, nežinai, per vėlų, politikai, ten, Tiesiog žiūrėkite biografijas, nuostabių moterių, čia moteris uždavė man. Taip, taip, taip ne. Nuostabių moterių, paimkite Hario Poterio rašytojos istoriją, kaip jinai ten buvo depresijoje, kaip jinai buvo tokia, ir paskui jinai dabar turtingiausia moteris pasaulyje.
pasaulį. Ten, jūsų galanukai Harry Potterį tikrai žiūrėjo, ne, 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 čia vyresnė amžiaus, ne. Aš irgi žiūrėjau, ir skaičiau. Nu, tai aš irgi žiūrėjau, tai paskui labai daug buvo ten, jau nežinau, ar visas mačiau, bet aš irgi žiūrėjau, vau, nu iš tikrųjų vau. Taip, super. Taip, žiūrim taip, dar kažkai va. Klausimus, Evgenijai, tavo suvokimas apie buvimą čia ir dabar. Kaip tu manai, kiek laiko tu būni čia ir dabar akimirkoje? Ir kiek laiko planuoji ir darai, pavyzdžiui, vizualizacijas? Čia labai daug klausimų. Tad, tiek toliau. Kaip manai, ar tai, kas buvo, turi reikšmę, tai, kas vyksta čia ir dabar? Nu, pavyzdžiui, tai, kas vyko anksčiau. Aš supratau viską. Aha, ir ar planuoti reikia ir kiek tam reikia skirti laiko ir energijos? Tai čia reiškia, turbūt yra čia ir dabar buvimas, nu, tipo, čia ir dabar, mes čia ir dabar turbūt ir kalbam. Daugiau negalvojam apie tai, ką valgysim blynelius, teisingai. Ne? Tai va, atsakyk tą klausimą, jeigu gali. Taip. Nu, čia dabar būti, tai yra tiesiog turbūt viso gyvenimo pastanga, nes mus nuneša pastovi mintis tai į praeitį, kas buvo, tai ateitį, tai svajonės. Todėl mes mokinamės tai būti. Kiek man pavyksta, aš nežinau, nu, galbūt kokie 7% iš to, kas norėčiau, kad būtų. Jo, labai daug. Ja, tiesiog aš tada galiu dėl to fokusuotis ir aš pamirštu ir man važiuoju netrukdavo. Jie ten šneka, kažkam trukdavo, tu irgi fokusuotis. Čia klausai, to netrukdavo. Yra daug žmonių, kur dabar jie šneka ir baigia šnekėti. Nu, jie negali būti čia dabar. Va, paprastas testas. Patestuokit save. Toliau vizualizuoju. Nu, užsiimi vizualizacijos praktiką? Nu, aš jie sukūręs metodų tokį, nes yra 4 žingsniai ir aš kai pradėjau juos domėtis, ja, aš mačiau, kad labai daug klaidų yra, nes vieni parodo tik vieną poziciją, o aš, pažiūrėjau, vizualizuoju. Galės kreisti, jeigu ne? Jo, galiu, galiu, tai aišku, reiškia, kaip vizualizuoti reikia. Pirmas dalykas, nu, ne, man čia reikia, aišku, vėl paskaitą pravesti, žinai, nu, taip. Bet trumpus žingsnis, bet... 4 žingsniai, pirmas žingsnis, aišku, turėti tikslą ir paskui virš tikslą, tai yra svajonė, nes aukštesnė, tada, jo, tada tavo energija duodama, bet negalvoti apie aukštesnį, galvoti apie šitą, bet turėti už, nu tarkim, noriu būto, bet iš tikrųjų noriu namo. Taip. Ir tada pakeliui tau lengviau bus nupirkti, nes tu generuoji energijos namui ir pakeliui nupirksi. Kodėl? Yra energija, aš papasakau, kodėl, nes mes... Tiesiog būsina pakyla. Jo, pakyla. Ir tu, kodėl tu ne kartais būna, pažiūrėkite, jūs stato tikslą ir biški nesikėt. Tarkim, nori mašinos, pusę pinigų turi, pusė neišeina. Kodėl? Tu išvaistėjai energiją. O tu, kai sakai, ne mašina, o ten, nežinau, jachtą, tai tu mašiną pakeliui nupirka. Ką ta mašina čia, ten Ferraris ar kažką, po man reikia laivo, nu, pagam. Antras žingsnis tai yra pamatyti pliusą minusą. Pas mus vizualizuoja, tai tik tai kaifą. Taip, taip. O minusas? Ai, ir tiesiog būtinai eiti prie, o gerai, kokie minusai, pavyzdžiui, gali būti? Žiūrėk, namas, nu, pavyzdžiui, namas, nu, namas, ką įsivaizduoja, visi, kas vizualizuoja, gražu, sako, gražu, vaikai, žolytė, pjanu, ten geriu arbatą, vaikai laksto, o minusas, nu, tai mokesčiai, sniegą valyti, žolę pjauti, taip, ir tada tu, ir būna, kad, oi, tada nenoriu, matot, nes turi būti realybė. O mes kai iliuziją sukūrėm, o visata nu, sinchronizuojasi su mūsų protų, su kūnu, jis sinchronizuojasi. Ir daugelis nesigano dalykų dėl to, kad mes nesinchronizuoti, o iliuziją gyvenam. Ir pas mus nu, neišeina. Nu, žinai, kaip būna, kaip sinchronizacija, tarkim, vat žemė, miškas, žemė. Jeigu jinai geras jos, nu, sakykime, kaip šiandien, neturis, o konsistencija, tu sieklą įmeti, užkasi ir jinai išauga. Jeigu per drėgną supūva, per sausą neišdygs. Sėkla, va. O kas yra? Sinchronizavusi, reiškia, vanduo, drėgmė, sėkla, žemė, saulė, viskas sinchronizuoja, tada auga. Ir jeigu mes nesinchronizuojamės, mes nieko negalim pasiekti. Todėl viską, ką aš darau, tai aš sinchronizuoju mano mokinius, tai yra su realiu pasauliu, bandau, nes labai sunku, žinai, čia ne taip, čia net, nu, žinai. Ten, tai va, paskui toliau, reiškia, pirmas tas virš tikslą turėti, tikslas virš tikslas, pažiūrėk, antras pliusas minusas, tai. Jo. Ir, nu ir mano viskas. Galima taip. O klausyk, klausimas, va tau. Žinai, aš vakar kalbinu Užkalnį, Andriu, ir jisai sako, žinai, aš vis laik svajojau būti tuo, ko esu, svajojau būti žinomas, ne, ir nuo pat vaikystės vizualizavau, kad aš daug keliauju, nu jisai tas suko. Jis sako, man buvo sunku pripažinti, kad tai veikia. Taip, taip. Klausimas, kokie buvo tavo didžiausi netikėtumai, ką tu pasiekai savo gyvenimą? Ar buvo, žinai, va, tu visi gal rašysi savo tikslus, ten, arba galvoji, svajoji, ten, vizualizavai, ten, 2 metai, tada, kai užsidaręs buvo Indijoje, pavadinkim čia Lietuvoje būdamas. Ja. Ar buvo tokios fainų stebuklų, tai pukšt ir įvyksta. Tiesiog įvyksta. Arba labai mažas veiksmas ir tu jau tai turi. Kas tas stebuklai? Žinau, kad tau dabar čia reikia atversti, nu, daug. Ne, ne, jo, nu, tiesiog, žinai, aš daug ką darau. Matai kaip yra, aš iš tikrųjų gal iš iki šiol net, nu, pavydžiu gal taip sakyti, bet nežinau, žinai, tas, nu, tas gal, kas yra pavydas, toks,
žmogus kaip pavyzdys man yra. Žinai, tai, nu, pavyzdys, tai, kai, žinai, kai, na, pavyzdys, pavyzdys, tai taip, jo, taip. Pavyzdys, tai toks, na, tu ten, žinai, taip. Man kaip tik, o, šaunuolis, nu toks. Taip. Tai va tas pas užkalnis, ne, man yra faina, jeigu jis turi tą ir pasiekęs tą, ką jis svajojo. Taip. Aš svajoju tiesiog daugiau abstrakčius dalykus, pavyzdžiui, pas mane surašyti tikslai ten, va, tai iki 18-20, iki mano 50 metų, ką aš turiu padaryti, kokią įtaką pasauliui. Nu, pavyzdžiui, vienas iš tikslų tai yra suvokti mūsų pasaulio mastų, geopolitinius, toliau visus vykstančius procesus, finansinius, visų pokyčių gamtoje, oro suprasti tos procesus globalių mastų, tai yra numatyti ateitį. O pas mane toks tikslas, jo crazy toks, jis ten tokia ilga frazė, žinai. Tai. Toliau buvo tikslas, pavyzdžiui, toksai turėti draugų, žinai, tokių kaip ten, pavyzdžiui, nu, pavyzdžiui, ten, tarp kitko, va, tas pats Ilja Larsas, va, lietuviai, ką žino, nu, yra kitų, kur, ne, nu, gal žino, ten, Hamiltonas, ne, ten, Maskas, ten, Bilas Geitsas, tai aš Bilą Geitsą pažįstu per žmogų, o aš pažįstu kaip tave, tai dabar, beliko dar tik tai, jo, jis pietauja su jo, kai jis būna, jis atskrenda į Europą, jis pietauja, aš su to žmogum, va, aš tris dienas rašinėjusiu, kas su juo pietauja. Supranti, kaip jau, jau artėja, yra crazy. Artėja, jo, aišku, aš paskui man kaip tą sužinojau. Tu galvoji, ar reikia, tipo, ne? O paskui tu galvoji, tai ką aš jam pasiūlysiu. Ateiti čia duoti interviu, žinai, nusudėtinga, žinai. Taip. Tai va, todėl kartais tie tikslai būna, aišku, jie nustebina. Tu paskui supranti, kokie beprasmiai, tu pasiekiai jį ir kas iš to, tai kažkoks ego norėjo, žinai. Todėl, nu, manau, kad vat ką įgarsinau, tai vat tas nustebino, kad man šis principas koks nustebino, kad jeigu tu įsirašai ir tu atviras pasauliu, tai yra viskam sakai taip, tave nuves tikrai. Ir tai gazdė. Teko sakyti taip? Nu, visą laiką. Aš viskam sakau. Eik tu savo. Ja. Nes čia yra toks Martynas Driukas, kuris irgi ten bandė tą, taip sakyti. Tas filmas Jesmenas yra, ja. Knyga netgi yra ten. Taip. Oh my god. Aš tai, žinai, aš galvoju, būdo, sakau, jeigu aš dabar pasakyčiau, buvęs pasakęs taip, sakau, aš jau būčiau Afrikoje. Jeigu būtų, bet sakau, sako žmona, tu palauk, tu dar nežinai, kas būtų buvę. Nes gali būti, kad ten iš vis neaišku, kur išmestu. Nenuvažiuotum. Nes čia tik pirmas, dar laiptelis dar, žinai. Taip. Eik tu savo, ir aš dar niekada normaliai taip nepadariau to taip, žinai. Rimtai? Jo, man baisu, žinai. Žinok. Aš žinau, kad baisu. Nes, tipo, toksai, žinai, pasirašyti viskam, žinai. Bet tu, žinok, čia yra protas vėl, tu, žinok, čia yra taip. Man, kai būdavo, kur sakau taip, niekada neįvyko taip, kaip aš galvoju, įvyks, jeigu aš pasakysiu. Ne karto. Bet visada vykdavo, nu, tiesiog nuostabiai. Taip, nuostabiai. Todėl aš jau tą pabandžiau, kadangi turiu tą patirtį, mano psichika neblokuoja. Ir aš sakau, okei. Okay. Supranti, nu, okei, davai. Geras. Man atrodo, čia dar kažkas klausimas buvo. Ai, kažkas sako, aš tai rekomenduoju pradėti nuo knygos Evgenijus, aš padariau tai. Aha, nu gerai, ačiū. Va, klausė Marius Gabrilavičius, jis yra maksimalistų klubo vadovas. Maksimalist LT, jisai už blaivių žmonės yra. Tai klausė, Sauliu paklausti, kiek yra reikšminga totali blaivybė materializuojant savo svajonės? Kiek yra apskritai reikšminga va, ta blaivi sąmonė ir protas? Tavo? Aš turiu minėti nuo alkoholio? Taip, nuo alkoholio. Supratau, nes yra daug žmonių, kurie negeria, bet jie nėra blaivas šiam pasaulyje. Girdėjot geras dalykas, dėl čia buvo. Jie nėra, nu tu iš tikrųjų, tu išėjai, kurie nesupranta, kur jie randasi, kodėl tai daro. Kodėl tai daro vaina? Kodėl sako, tu eini, nu tai va, reikia gyventi. Arba ten, kodėl tu išduodi žmoną, žinai, su mylūžė, nu tai, ir jis turi, jis neblaivus, apsinešęs visą laiką. Taip. Sąmonė jo yra tokia apdujusi, žinai, nesamoningas mes sakome, taip. Bet nu, tiesiog jinai apdujusi. Aš kitaip pasakysiu, kas nepatiks. Aš girdėjau nuo vieno miliardėriaus, sako, kad man geriausias idėjas gimdavo, kad aš viską geriau. Blin, Marius, sorry. Nu, aš sorry, čia taip yra. Bet čia jam gal? Jo, būtent jam, todėl, kodėl, aš matot už laisvę, aš nenoriu, žiūrėk, kaip sako, Martino Terezė pasakė, sako, jeigu mane kviesu į mitingą prieš karą, eisiu o bus, tu, bet, jo, bus už tai, kad aš eisiu už, aš aišku už blaivybę, aš aišku, žinau, ne prieš narkotikus, ne prieš alkoholio, o už blaivą žmogų, ten kūrybišką, ten nežinau, laimingą, jo, bet aš žiūriu daugiau į tai, kad žmogus progresuotų, kad jis eitų ten ir siektų to, ko jis nori. Negali būti tikslas būti blaivu, tai ne tikslas, tai tiesiog yra, sakykime, tavo sąmoningumo pasiekmė, nu negerti, ten, žinai, nu nežinau, ten nežudyti, nevokti, taip toliau, nu viso sąmoningumo pasiekmė. Taip. Jo, bet taugi tu negeri ne tam, kad negerti. Taip, tu, tam, kad gyventi laisvai. Tu, kad ne tam, kad vegetaras, kam vegetariauti, ne, arba taip. Ten, žinai, taip toliau, tu ne tam, žinai, nebent tu ten sportininkas, sportuoji dėl sporto, nes tu sportininkas, tai ten, okei, okay, bet dauguma ne, tai reikia visada žodžius klausim, aš blaivas kam, žinai, arba aš geriu kam, ir tada, nu, atsakymą ateina, kam, dėl ko, kokios priežasties. Ir daug kas, nu, taip išsivadojo. Nes aš, pavyzdžiui, irgi visiškai nevartuoju, kol aš be galo laimingas, nes realiai, kaip sakai, tą dalį
neblaivumo gyvenime numeta. Taip, faktas, tai čia faktas. Gerai, o kas čia labai faino? Ezoterikai, žinai, ką daro alkoholis? Taip. Alkoholis, jisai blokuoja energetinius kanalus, tave nuleidžia žemyn ir tu, kaip sakykime, įsižeminė. Tai realiai, jeigu... Pavyzdžiui, tai žemasis šakras pavadinkit, pirmasis. Jo, pavadinkit. Ir tarkim, iš tikrųjų, alkoholis, mėsa, ypatingai lašiniai ir ten visi sunkus maistas, jisai tave žemina kūną tavo, sinchronizuoja su žemė, nu tiesiog į žemę. Ir kas susiema dvasinė praktika, labai nuskrenda, kur gali nučiuoti stogas. Tai net rekomenduojama praktikose normalus būrų, kurie be to jo mėsos, lašiakų, ten alaus išgerti, tu gelbėjai save, nes tu gali nučiuošti. Todėl čia nu nėra vienareikšmės, kai aišku, supratau, jeigu kažkas žiūri, kur mėgsta įkalt, o matai, einu išgersi. Jo, bet čia turbūt yra jau apduimas, jeigu tu, matai, žiūrėk, klausimas yra, čia jau man du klausimai yra išėlės, bet dėl ko tada žmonės iš vis vartoja alkoholį, žinai? Taip, nuslapin save. Energija kyla, tu pradedi galvoti apie gyvenimo prasmę, ką tu čia veiki taip toliau, o tai nemalonu. Žiūri, kad matai, ką aš matau, man jau aaaaaa. Jo, tu bats, pagaliau. Dienu. Nu, dieną, o pato, dalykas dieną. Bet realiai taigi sluoksniuojas ta visa depresija. Taip. Tai aišku, tai paskui lygos ir visokie dalykai, taip, psichiniai visi, nu visi dalykai, taip. Visi bet, negaliu. Jo, tai, nu, tai čia yra alkoholis, tiesiog jis greičiausiai tai padaro. Maistą labai sunku užvalgyti problemą, tiesiog tu tik nesuvalgysi tonų. Taip. Tai tu valgi, ten taip turiu, bet tu irgi žemini tavo kūnas, skauda, tai tu nebegalvoji apie aukštesnį tikslą, apie aukštesnį realizaciją. Apie alkoholis greičiau, pam ir viskas. Nu, ten yra daug visokių, nusimeta kaukė, žinai, ten išjungi programas, visokie šlikštus dalykai. O dabar klausimas apie tą neblaivumą, pavyzdžiui, nevartoju alkoholio, ne? Ir pavyzdžiui, tas neblaivumas, pavadinkim gyvenime, kaip sakėjai, ne? Dar, kas dar yra tokio, kas tai yra prie dalykai? Ar čia taip pat tarakonai, kur tu minėjai visas baimės? Nu, kas taip, tas neblaivumas yra? Žinai, neblaivumas yra toksai, nenoras matyti realaus gyvenimo. Aha. Tai yra, kas yra realus gyvenimas? Realus gyvenimas... Nu, imkim, va, realiai. Uh-huh. Kokios rytis, va, kaip čia dėliojate? Nu, žiūrėk, tarkim, viskas, nu, psichologai, aišku, apsidžiaugs iš karto. A, viskas nuo vaikų. Nu, taip, nu, iš tikrųjų, mūsų formavo, mūsų tėvų, ten giminių, aplinka, kiemas, mokykla, formavo. Taip. Ja? Ir, palauk, aš dabar prisiminsiu, va, šiandien, va, kaip tik, va, pusryčius valgiau su žmona ir jinai, palauk, kaip ten yra tokia, aš sakau, nu, čia tau visiškai įdėgė, tai yra tėvai, visi, ai. Su pagarba susiję kažkoks dalykas toksai, kad ai, neuždavinė klausimų. Kodėl? Neklaus, kodėl? Tu sako, tu, ai, nebejok, mano tiesa. Žiūrėk, taip. Tėvai, jeigu tu mažas, tu sakai, o kodėl taip yra, žinai, aš netikiu, aš noriu patikrinti, ką jūs man pasakėt. Tai yra tikrai. O aš pasakiau, neklausyk tėvų, ateini pas mokytoją mokykloje, sakai, mes žinai kalbėjome apie tai, kad viską reikia tikrinti. Taip. Nu, tarkim, čia buvo toks dalykas, nenoriu apkalbėti, bet laida yra, žinai, buvo, aš vakar žvengiu, Virginijus įdėjo, va tokio mokym žiūrėjo mane per susirinkimą, yra viena pas mus čia tokia žvaigždė. Ir jinai nusifilmavo dabar, jinai nesvarbu, žinai, nusifilmavo laidoj ir visiško totalų melą. Pakalbėjo, visiškai, kad aš čia pažįstu tą, aš ten, aš organizavau tos renginius, taip, aš ten taip, buvau, ir taip, jo nebuvo, taip. O jisai per televiziją laidą sako, kad aš ten buvau. Taip. Tiesiog tai yra ne tai, kad mano nuomonė, o tai yra realiai, nes prieš keldinant laidų rodo apie tai, prie tos pačius kadros. Ir mano žmona sako, kodėl taip žmonės daro, žinai, nu kodėl jie taip daro, kam, žinai, nu bet tu visokių tokie, kad, nu, bet kokiam tikslu, priemonėm tikslus pasiek, populiariu būti, jo, bet sako, kodėl. A tu dėl, kad žmonės netikrina, jeigu jie patikės, to žmogus sako taip. O kodėl? Pamatė vaizdą patikė. Jo, sakys, telikas gi nemeloja, žmogus gi politikai, ne, prezidentai. Jums sako tą, rytoj sako kitą, mes sakom, jūs gi sakėt kitaip, sako, jūs netaip, suprato. Ir jis toliau eina. Tai va dabar, o kodėl? Todėl, kad mes neišmokinti tikrinti žinių, nes mums uždraudė. Aš kalbu apie tą realų pasaulį, realus pasaulį žmonės meloja. Jie meloja dėl to realiai, kad mes netikrinam to, mes patikim. O patikim dėl to, kad mūsų tėvai sakė, klausykite mūsų, mes vyresni. Mokytojai sako, nedrįsčiau abejoti mano žiniom, aš mokytoja iki kampą pas direktorių. Dėstytojai sako, tu mane aiškink ten taip toliau. Ir tai suformavo, ir tu bijai tikrinti, nes jeigu tu patikrinsi, nu dabar sakytume, tu tikrai Saulius Bagdonas, parodyk pasą. Tu tik sakytum. Jo, bet aš jį turiu paleidau. Aš vėl ko paleidau, bet vienas iš dalykų, man norėjo duoti vardą ąžuolas. Tai aš supratau, kad aš galėjau būti arba ąžuolas, arba Saulius, žinai. Supratau. Ir dar paskui supratau, kad aš dabar galiu vardą pasikeisti. Taip gali, ja. Ir aš nebūsiu Saulius.
Tai mano identitetas, žinai. Taip, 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 taip. Ir va čia tas bairis, čia tik mano etiketė. Taip, visiškai. Va tas nu, kaip švarkas, kaip kažkas, taip. Tiesiog, va, taip. Ir va švarkė, pavyzdžiui, paimta patį švarką, kai ta kebra būna, ten būna, pavyzdžiui, Hugo Boss kostiumus daro, žinai, ir ne, Hugo Boss asiūna kokį kitokį, žinai. Jo, ir tas pats, realiai, tą patį štampuoja, tik ta etiketė. Taip, taip, taip. Tai gerai, kas dar tai, pavadinkim, gerai, mes nematom realiai, ane, nes mes nepatikrinam. Taip, čia mes tikim, mes turim tikėjimus pavadinti. Jo, sakai, mes tikim, mes susiformavę savo taip, kad realus mums taip atrodo. Tai yra nerealugi, žmonės yra kitokie. O, pavyzdžiui, koks tikėjimas yra apie... Žiūrėk, daugelis žmonių dirba nemylimus darbus. Nu, stiksi, pas tave turbūt, kur ateina žmonės, nu, turbūt vienas išbūna, kad, nu, pavyzdžiui, nerealizuoju savęs. Tai dauguma žmonių daro ne tą, ką nori, tai išvis. Tai va, iš kur atsiranda tas tikėjimas, kad reikia dirbti nemylimą veiklą ir kaip jį panaikinti? Pasakyti, tikrai? Taip. Tiesi, šviesi. Bet tu tikrai su trisis mažas. Taip, tikrai. Okei. Okay. Žiūrėkite, draugai. Jūs išmokino visus siekti to, kas jums nepatinka, daryti tai, kas nepatinka ir taip toliau. Taip. Supranti? O kodėl? Žiūrėkite kaip. Nes kai jūs mokinotės ir dabar visi, kas turi vaikus, tėvelį, tai arba jūs pasiruošę klausykit mane, arba jūs apmėtysit mane akmenimis gerai, kad per kompą, tai kompą sudužysit. Žiūrėkite, dabar ką daro. Vaikai, kai mokinasi ir jiem kažkas lengvai gaunasi, jie gauna dešimtukus. Kas tai yra? Tai, kas jiems lengvai gaunasi, kas tai yra talentas. Jie grįžta namo ir sako, pažiūrėk, fizika 10, ten chemija 10, bet matematika 2, ten geometrija 2, mokytis. Taip toliau. Jis sako, ką, ten kur 10, aišku. Talentas, sako, tai čia aišku. Stenkis čia, bet sako, man čia nepatinka, man čia nesiseka, aš čia neturiu talento. Nesvarbu, varyk čia. Ir per 10-12 metų suformuoja, kad ten, kur pas tave lengvai gaunasi, kas yra talentas, kas man kalbėtų. Tu jauti, kad aš šoną tai patraukiu. Tai nesvarbu. Reikia kreipdėmės ir fokusą ten, kur nesigauna, kur tau blogai, kur tau sunku, kentiek būk. Ir mes transformuojam save į tokį nevykėlį, kuriam siūlau lengvą verslą, jis sako ne, ir įsivėlė į kažkokius sunkumus. Ir mes sakom, va, čia nustabu žmogus, tai negali būti. Aš eisiu susirandu į kokį nors ten pijoką, girtoklį ir taip toliau. Ir sako, kodėl aš tokius žmonės pasirinku, kodėl pas mane tokiai sunkiai gaunasi. Nes tu suformuotas ieškot problemų, o ne džiaugsmo, realizuoti ne ten, kur tavo talentas, o ten, kur ne talentas. Nes tau per mokyklą, žiūrėk, tau... įsitikėjimai turbūt, darbas turi būti sunkus, ten... O pinigai ant medžių neauga, taip. Kelias nerožiam klotas, taip toliau. Tai čia dar čia bonusai jums pakeliui gyvenimą, bonusai. Ir čia yra labai skaudi tema, kurią reikia pakeisti. Visų švietimo ir šis visuose pasaulyje reikia pakeisti, kad tai vaikas, jeigu jis gabus, reikia jam padėti ir paskatinti tai daryti. O ten, kur pas jį nesigauna, šiek tiek, nu, nuleisti, atleisti vežes. Nu, kaip ketvirtukas, vieno žodžio. O ten duoti repetitorių, duoti pagalbos, duoti šaunos. Va čia šaunos. Super, va tai, kad tu sakai, tai yra kosmosas. Va šitą padaryk, pasaulis pasikeis. Viskas. Va čia yra kosmosas. Nes visi ieškos, kur talentas, taip. Kur lengvai, o taip gaunasi. Ir dar reikės dirbti. Taip. Reikės dirbti, nes kiti sako, talentas, tai tipo nieko nereikia daryti. Tu pažiūrėk visus dailininkus, menininkus, ten kompozitorius, taigi... Jie išlenda. Jo neišlenda iš kūrybos. O dabar klausimas, kiek tu pats šituo, kad gyveni va, iš mokyklą, dabar naujas alianso partneris atsirado, ne, projektas. Čia tas pats iš esmės, ne, nu panašu, vis tiek. Nu gerai, čia esi kitaip biškiai, ne? Taip, jo. Jo, bet iš esmės vis tiek tubulėjimas augimas, taip? Taip. Tai kiek tu pats tuo gyveni, ne, nes, nu, kiek tu tam laiko skiri iš viso? Nu, žiūrėk, aš gyvyras, ką aš turiu daryti? Nu, ką žinau, pirmą mintis dirbti, uždirbti... Taip, aš turiu realizuoti potencialą keis pasaulį, aš neturiu daugiau nieko daryti skirius tai. Tai čia visų dirbti pareiga? Taip, aišku, o tai ko pareiga? Realizuoti save pirmas dalykas, ne, ir keis pasaulį. Taip, nu, keis padaryti geresnį, padėti žmonėm, padaryti kažkas, kur produktus, pagelbti, nu, įvairūs, nu, kompozitorius, nu, čia vyras, ne vyras, žinai, bet čia aš nukuo apie vyro, kaip taip. Jau paroje. Taip. Jo, nu, tiesiog, čia pasirinkimas. Patina, pavadinkim, tai antros pusės. Taip, jo, alfa, sakykime, ne, nu, sakykime, taip. Čia nekovoja alfa, gi turi būdžiai. Nu, kaip sako, yra lyderis, žiūrėk, yra lyderis ir anti lyderis. Nori savoką. Lyderis, kuris pasirūpina, kuo daugiau žmonių pasirūpina ir tempia su savim. Taip. Anti lyderis šmeižia ir engia kitus tam, kad būtų aukštesnis. Taip. Ir mes, nu, aišku, matom, kas vyksta politiniuose partijose. Jie visus nuolatos anti lyderiai. Kitų, jo. O lyderiai sakė, okei, davai susijungiam, davai padarom, davai daugiau, taip toliau. Nu, tai va, tai čia panašiai ir vyras turi tai būti. Kuo daugiau pasirūpinti, kuo daugiau sukurti, kuo daugiau realizuoti savo potencialą, ne, kuo tap didesnė asmenybė. Visi, aš daugiau neturiu kito pasirinkimo. O ką man daryti? Man šilinti. Tiesiog dirbi. Man čia, vienelį gerti į saulę žiūrėdami. Čia dar bus klausimas, taip, aha, bus dar klausimas. O tai kaip tu palisi? Nes čia vienas iš būdų sako, vat, o čia dar kažkas, nu gerai, paskui pažiūrėsim. Bet vat, kaip tu palisi? Nes aš mačiau tavo nuotraukų ten Monake, beras ten buvai, vat, kažkur aš ten. Aš visur jau, jo, ten, tai ne, video ten padarai, žinai, klausimas, o kaip tu pats atsigauni? Kaip tu eini į resursinę būsinę? Nes dabar esi resursinė būsinė.
Kas yra? Nu, resursinė, tai reiškia, turiu energijos, geriau jaučiuosi, einu link savo tikslų. Kaip vat tai, žinai, kaip ir aš turbūt toks kaip, vat, turbūt tikriausia, gal vat, tas irgi man vienas iš rodiklių, kad aš turiu privalau daug padaryti. Ne dėl to, kad aš noriu, o dėl to, kad tai mano karma. Pareiga. Jo, nu taip yra, nu tiesiog aš nematau. Ir jeigu aš pradedu bandyti gyventi lengviau, daugiau ilsėtis. Nors galėtum saleisti? Jo, aš galėčiau, aišku, leisti savo, jo, čia tikrai. Galėtum ir čia nebūt, galėtum. Jo, galėčiau būti gyventi Monake, galėčiau ten gerti vyną kasdien ir viskas, tiesiog nieko nedaryti. Nealkoholinis, ar taip, taip. Bet nu, tarkim, aš sakau, kad galėtum nedirbti ir būtų viskas ok, taip. Jo, bet aš tą bandau daryti ir man pradeda nesisekti. Mm-hmm. Man pradeda energijos trūkti, man pradeda viskas griūsti. Aš tą daug kartų dariau ir supratau, kad aš neturiu kito pasirinkimo negu aukti. Tarp kitko, tai yra visiems. Tiesiog, nu, aš pas save identifikuoju, nu vienai, bet yra pas visus taip pat. Jeigu tu nedarysi, prasidės problemos. Bet žinok, nerealus dalykas, ką tu sakai. Atrodo, mes turim tokią įdomią iliuziją. Kad jeigu pasieksim tai, nu ten tipo gyvensim, pavyzdžiui, pusę metų ne Lietuvoj, prabangioj vietoj, dirbti nieko nereikės, viskas susitvarkys. O iš tikrųjų, ne. Ne, ir tą patį vakar, darys vieną bičią, aš atsiminu, kalbėjausi, jis sako, aš uždirbau tiek pinigų, na, taip, kad pasyvės pajamos yra tokias, kad galiu gyventi bet kokioj pasaulio šaly su šeima. Bet kokioj. Ja. Tai nebus super prabanga, bet kokioj galiu gyventi pasaulio šaly. Balė ir taip toliau, bet jis grįžta su vienu tuščiu klausimu, žinai. Vat, o tai ką aš naudingo turiu šitam pasauliu, žinai? Vat ir valgo ir tulikai. Tai prasme, valgo tulikas ir guliu papildymį. Atrodo, kaifas, likti mes to siekiam. Žinai, toksai kažkokį knygą, aš neskaitęs, bet žinai, sako, majoras pakėlė mane akis ir paklausė, kokiu tikslu gimėt? Tu supranti, kaip gyli? Kokiu tikslu gimėjai savo? Nu, man atrodo, ne, va, čia tai gerai dėjai. Tu supranti, kad negert vyną, keiktis, kaltinti, skūstis, dirbti nemėgimą darbą, gyvenę tai kaip nori. Ne tam. Kam dar gal neaišku, bet tikrai ne tam. Ir mano vaikystės buvo, kad ne tam, ką aš mačiau, nors pas mane puikiai šeima, ir tėtis ten ardavo ten naktį taksistų, dieną ten dirbdavo inžinierių, žinai, nu, aš matęs visą tai, daug visokių gitų krizių, aš 7-4, tai aš ten visas tas krizės, žinai, kurios jau čia, žinai. Ir aš mačiau tai, žinai, ir buvo viskas kaip ir gut ir fainai, bet aš supratau, kad aš nieko nerandu čia gero, kaip aš norėčiau gyventi. Tiesiog ne vienas modelis man netinka, ką aš matau aplinkui, nei vienas. O koks, nežinau. Tai vat aš bandau įsiaiškinti, bet visi draugai užduokite savo klausimą. Nuo manęs, nuo Saulius, kartu nuo mūsų. Kokiu tikslu gimėti? Čia gera. Ir va dar klausimas iš karto labai labai tinka, būtent iš žiūrovo, kaip įveikti savo tą ribotumą. Kas iš visas yra ribotumas ir kaip įveikti savo ribotumą? Nesakai, vat, kad vat, kažkaip mes čia užsiribojam save, arba kaip vat, praplės, kad tai sakai, galiu, noriu dirbu, bet visi pasirinku dirbti, nes tai realizacija. Tai yra tikslai. Kaip įveikti ribotumą? Nu, blogiausia, ką galime padaryti, duoti jums kažkokį instrumentą, įveikinėti ribotumą čia taip pat, kai neturiu energijos, dėl to, kad man nepatinka mano darbas, bet turiu ritualus, kurie man sukelia energetiką ir aš galiu tą dieną atkentėti. Tai jums reikia ką daryti? Jums reikia ne daryti, neiškoti ritualo, o keisti vektorių. Vektorių tai yra, nu, darba. Jau tarkim sako, čia nenoriu. Neinu, darau, nes reikia gyventi taip toliau. O tiesiog ieško, ko noriu daryti. Ir tada daryti. Bus lengva? Ne. Bet tada bus energijos. Tau gerai energijos daryti dabar, ne? Taip. O jeigu sakyčiau, davai, mes ten, nežinau, valom sniegą. Nu, nežinau, gal. Pofig, pavalytume. Nu jo. Einam valyti. Bet pavyzdžiui. Kad būtų tas sniego, žinai. Jo, bet tau diena po dienos. Ne, tada jau atsibosta. Mozolė, šalta. Atsibosta. Ką aš čia daugiau? Nu, va, tu daugiau gali. Taip. Kitam gerai. Taip. Todėl, sakykime, ribotumas yra pirmas dalykas, kame yra tikrai, yra tikrai tokių vektorių pas jūs, kur nesat riboti. Jeigu sutikime, dabar visi kiekvienas iš žiūrovų laimės kelionę į Balį. Kas pažiūrės iki galo, pavyzdžiui. Jo, į Balį. Ir ribotumas dingtų. Dingtų darbas, toj pertrauką, pavyzdžiui, va, baigsis. Taip. Nu, pavyzdžiui, ne, sakykime, nu, gerai, Balį galbūt mažą motyvaciją. Tarkim, į kokį nors Bora, už 20 tūkstančių eurų, į namukus mėnesiui. Dabar sakytume, gali atvažiuoti čia pas mus padėti? Negaliu, darbas, laikas. Atvažiuosiu. Jo, sakyčiau, va, tiketas, žinai, va, bilietas. Kas pirmas atvaro, tas į Bora, tipo, ne, pavyzdžiui. Suprantė, tai dabar pažiūrėkit, kas pasikeitė, jūsgi tas pats, turi tą patį, daro tą patį, o ribos dingo. Reiškia, pas jūs tikslas per mažą motivaciją, per mažai nori. Nu, yra daug tokių trigerių. 100%. Suprantė, ne, daug iššūkį. Ir viskas, tai reiškia, ką, pagrindinis ribotumas, bijoti, patikėti, kad aš galiu daugiau negu įsivaizduoju. Taip.
Tai vat viskas. Bijot patikėti, kad aš galiu daugiau. Daugiau negu įsivaizduoju. Va čia riba yra. Čia riba pa žmogui. Ir tas pats ir man visada būna, tai ir mane kaip pakvietė dabar aš partneris vienoje tarptautinėje kompanijoje, vat gali, jeigu nori atvažiuoti kokiam trečią aukštą, Kanarikose, Londone, pačiam tokiam šustriausiam dangoraižiui, kokiam trečiam, nu, nufilmuoti galėsi ką nors, kokią nors sėkmės istoriją. Rimtai, Londone? Taip. Singapūro ofisas pas mus visos. Supratau, gerai. Rimta? Žiūrėk, dar buvo vienas klausimas čia prieš, kadangi mes pradėjom eventą. Kaip plės savo komforto zoną? Ar čia tas pats kaip ir savo ribas plės, tą ribotumą, nes ribotumas, nu čia panašu, bet sako, va tu buvo klausimas konkretus. Kaip plės savo komforto zoną? Pirmas dalykas, komforto zoną nereikia plėsti, nereikia nieko su ją daryti, skirius taip, kad ieškoti visą laiką komforto zoną savo, ieškoti. Tai, ką mums sako, aš jau čia kažkada mane čia trolino ir kai kurie treneriai, žinai, kad sako, jūs, kai kalbat, kad išeik iš savo komforto zonos, jūs prieštaraujat sinchronizacijai su pasauliu, jūsų psichika to nesuvokia ir niekada neišeisit. Kodėl? Pažiūrėk, kokiu tikslu išeiti iš komforto zonos? Jeigu to komfortiška, nu nerealu. Tu pagalni idėją? Taip. Tu išeini ne iš komforto zonos, tu išeini iš nekomforto zonos, kur tau nepatinka darbas, santykiai, kur tu nori išeiti? Į kitą komforto zoną. Į kitą komforto zoną. Tai kodėl pas mus sako? Tai čia mes taip šnekam, man sako, tu žiūrėkit, kaip jūs pudrinat net savo smegenis. Komforto zona, iš tikrųjų mes turime ne komforto zoną, iš tos ne komforto zonos, kurią mes vadinam komforto zoną, reikia išėti į ne komforto, kur išėti, į nežinau. Tai sako, ką jūs mokinat? Yra, kur sako, išeik iš komforto zonos. Tai neadekvatu, draugai, tai yra nereikia taip galvoti, jūs psichika savo, jinai, suprant, mūsų psichika, jinai iš gamtos, mes atėjome iš gamtos. Ir gamta sinchronizuota, gamtoje viskas idealu. Jo, idealu. Taip. Ir mes turim sinchronizuoti su tiesa, su realybė. Jeigu mes sukuriam savo iliuzijų, kad aš esu komforto zonas, reikia išeiti, kalbūtai, bet tai ne komforto zona, psichika iškrypsta. Ir tu niekur neišeini, nes nėra kur išeiti, tu meluoji savo, kad tu komforto zonoj. Tai kur tau eiti, į ne komforto zoną? Tu pagalvoni jau kaip painiava, jau dabar kažkaip bando suprasti mūsų žiūrovų ir tai... Esmė tame, kad aš kaip tik iš nekomforto noriu komfortiškiau gyventi. Taip, tai reikia neplėsti. Bet tam reikia padaryti kartais žingsnius nekomfortiškus, teisingai. Taip, faktas. Pavyzdžiui, mesti darbą. Jo. Ten santykius blogus, pradėti mokytis. Tai čia ne komforto zonos, tai reiškia sakyti, reikia visas komforto zonos, kurias yra nekomfortas ir iš kurias reikia išeiti, reikia pakeisti pavadinimą, kad yra nekomforto zona, ieškoti kitos komforto zonos. Taip. Suradai komforto zoną, geresnis būtas, nu, geresnis santykiai, tai nepasakysi, nekeisi iki žmonos ten kas mėnesį, ne, bet tarkim, pelnas, projektai, partneriai, kaifoji, metai, du, trys, o tu, tarkim, tūkstantį nufilmuosi, aš tu tarp kitko linkiu labai stiprybės, nes nu, aš 30 filmuoju, tai yra, čia stiprus, žinai, čia 3 metai bus, ne? Nu, 3 gal ir daugiau. Na, savo, tai va, bet iš esmės, nu, bet čia, nu, čia respektas, tai va, tai tu supranti, tu kaip jau prie kokios būsi 820 serijos, tu jau nenorėsi, ta bus ne komforto zona, taip. Ir tu sakysi, kas po to? Kokia mano sekanti komforto zona. Ta vėl pasieksi, vėl, nu kaip ir aš projektus, kuriu ne, ten iš mokykla, Alianso partnerė, dabar vat nu sausis startuos dar vienas su Abas Danguje LT, pas nebus dar vienas projektas, žinai. Tarkim, va, partneris esu tarptautinės kompanijos, mes norim kitais metais 200 milijonų surinkti, žinai. Nu, tokie va, žinai, kodėl, nes tai yra mano nauja next komforto zona. Aišku, aš ateinu tą komforto zoną, kurią nori, jinai dar nekomfortiška, dar nesuformavo. Jinai, žinai, kada komfortiška tampa, kada viskas vyksta, kaip tu nori. Va tu, pavyzdžiui, pirmas buvo nekomfortas, nu čia atėjai, tu manėjai, nu tai yra sekanti tavo komforto zoną, bet jinai pradžia, kaip tu sakai, gerai, pradžia nekomfortiški žingsniai, taip. Pirmas video, tada. Dabar tau jau tokia nebloga, ne? Taip, jau viskas tau, jau gerai, ir dabar praeis laikas ir tau nekomfortiška. Tik tai vat galvoju, kažkas sako, gal garsas galėtų būti geresnis, tai galvoju, ar gerą mikrofoną pirkau, nors geresnį pirkau, žinai, eisiu, bet čia netoli jie dirba, pasakysiu, ar jis tikrai veikia, žinai. Yra, žmonės visai garsas mitukas. Ai, tipo, pagarsinsiu? Pas juos, ne pastarė, pas juos. Ai, pas juos, ne? Aš galvoju, o kas bus, jeigu aš dar labiau pagarsinsiu? Gal čia galima pagarsinti kažką? Neįsivaizduoju, neįsivaizduoju. Ne, žinok, nekreip dėmesio, žinok, visada... A, pažiūrim keletą komentarų, gerai? Oi, čia labai sunkus klausimas. Žinai, aš gal paklausiu, bet dar prieš tai tos vieną dalyko. Aš galvoju, žinai, tu labai smarkiai prapėdė savo ribas. Reiškia, žiūrėk, tarptautinė kompanija, kalbas eina apie ten, pavyzdžiui, 200 milijonų svarų ar eurų, žinai. Kas yra, nu, tikrai daugam net mintise neišeina pagalvoti, žinai. Tai jie galvoja, kad aš feikas, jie turbūt galvoja, kad mes šnekam čia reklamą. Taip, jo, bet daug kas yra tai galvoja. Kuri tokius dalykus, ten, rodai savo skaičius, ten, gyveni ten kaip gyveni, aš nežinau, dar mes iki galo neišeina, bet, nu, kiekvienas turim savo gerai, ten, tą materialų. Jo, aš atveriu visą laiką. Jo, bet klausimas. Kaip tu sugebėjai praplėsti, kad su tavim, pirmas dalykas, kalbėtų tokie žmonės, kurie turi tokias vizijas, kurie turi tokias pinigus, žinai,
ką padaryti. Va šitas patiko, patiks visiems, draugai, ypač tinginiams. Taip. Nieko nedariau. Suprantat, neįmanoma nieko per plotą suplanuoti, per protą. Taip. Reikia tik tai vizualizuoti, labai trumpai, aš vizualizuoju 2 kartus į metus. Tai yra, išvizualizuoju, išjaučiu tikslus, surašau ir daugiau neliečiu jų. Nereikia ant to, nu čia suagė visi dročinti. Nu, tai yra smaukyti turbūt, ne, kažką. Nereikia, a, tipo daugiau pavizualizuosiu, tai greičiau ateis. Ne ateis, reikia dirbti. Toliau, ką aš sakau viskam pasaulyje taip. Viskas. Sauliu, aš tau garantuoju, kad aš tave meloju. Aš žinau, kad tai, nu, tinginiam patiks. O, tai aš čia pasvajoju ir laukiu. Taip. Ne, ne, aš taip, tai čia sako, davai organizuoju. Pasvajoju ir darau. Taip, ta Monte Carlo rally, davai, o dieve mano, nu žinai. Ir mes ten varom, mes padarėmgi lietuviai pirmį po 8 metų suorganizavom Monte Carlo rally, praeitais metais gyvo žemą. Jo, nu, ten tusovkė, žinai. Ten koks nors susirašau, supažinsiu su milijardieriumi, žinai. Tai mane ten kviečia kažkokius galadinius, vakarėlius, taip, nu, aš, žinai, aš nesu vakarėlių ten kažkoks, man nepatinka, bet ašgi sakau, taip viskam. Mes mokam ten už visokius stalus, ten supranti kosminius pinigus, žinai, kad ten gaut vietą, nuvažiuoju ir susipažįstu su 2,5 milijardų ten turinčių žmogų. Supranti? Va taip. O kas iš to, pavyzdžiui, tu bendraujus, tai žmonės nieko tokio? Nieko. Tiesiog. Bet vat sako, kad aplinka turi įtakas. Nu, kad, pavyzdžiui, su kuo susidėsi, tuo ir būsi. Dar sakyk savo, Žilinas atsimė Burkevičius, ne? Sakydavo ir sako, pasakyk savo 5 žmonės, pasakysiu, kiek tu turi laimės ir kiek ten turi pasiekimų, žinai. Tavo sako, tavo finansinis uždarbis yra tolygus vidurkių 7 žmonių, su kuriais... Ai, 7, ne, 7, ne, tai vat kaip tas va, dėsnis tavo gyvenime? Žinai, kaip yra, ir taip, kita aplinka visus aš naudoju tam, kad kelt savo standartus. Kad jie keltų, ar ne aš. Nes aš jeigu atsirandu aplinkui, kur sako, važiuojam ten, kur šavėlį, žinai, yra ten fainas namukas, ten 20 tūkstančių savaitėj, važiuojam palsėti. Ir tu toks, tau, nu, žinai, ten. Nu taip, žinai, aš iš Lietuvosgi, čia pas mus tam tikros lubos vis tiek, tokia, žinai, tu taip, žinai. Bet tau siūlo. Jo, ne, tai jo, tai taip siūlo. Nes tu paimi, turi draugus, kurie, jo, tai yra, jo, nu, jo. Kaip. Važiuoti į Turkiją, kai kam, taip. Arba mašina, žinai, kokia atvažiuoja, ten sėdė, privažiuoja su mašina. Taip. Kokia nučia mašina, sako, žinai, sako, ai, mano naujo, bet sako, tai ne nauja. Ai, tai kokia ne į saloną? Sako, nu 3000 ir da. Nu jo, jo, sako. Tipo jau nekas. Ne, nu tai aišku, tai niekas neperka. Nu ten tas lygis toksai, supranti. Ir čia man sako, oi, žinai, aš kaip tarakonai. Žinai, o kas, žinai, nu realiai, tau pasako. 3 štukos, tipo, nuvažiuoto kilometrų. Realiai, nu, mūsų mąstymo tai nauja, jų mąstymo tai čia jau, tipo, nu, negali pirkti, negali, tam taip, lygis ir neperkis, vietinio naudoto. O ta rūpė? Ne, bet todėl aš nesu jį. A. Tai vasa nėra gamyklų išpemliamų ten. Taip, supratau. Čia, va, tame, vat kas kel standartus. Čia nepasikėlimas, čia ne ego. Aš žiūriu tai, tai jeigu tie žmonės taip daro ir elgesi, reiškia, atitinkamai, reiškia, logiškai. Myli tik geriausia perka. Nu, čia yra tokių, yra ezoterika įsijungia labai stipri ezoterika, žinai, kai tu nu, tai žinai, svaizduoji, kad tu suformuoji pas save pasąmonį, kad pas save tik tai nauji automobiliai, tik ten tokie būtai, ten nuo 200 kvadratų ir taip toliau, tavo psichika, pasąmonė, protas pradeda vesti tave link to. Jeigu tu formuoji savo, kad aš pataupau, čia pigiau, jinai veda ten. Nu duok jai ką nori, jeigu tu sirašai ten tikslų, žinai, sutaupyti, žinai, 2000 gale metų, nu tu ir sutaupysi 1700. Realiai, jeigu tu sakai užsidirbti, tarkim, ar sukurti, nu tai žinai, ir tada, iš esmės, pasauliu, jūsų protui, nesvarbu, ką jūs norite, jis jūs nuves. Nu žinai, vienam tikslu reikia ten 3 metų, kitam mėnesio, esmė tokia tik tai viskam sakyti taip, nes veda visą laiką va tokiais keliais, mane nei vieną tikslą neatvedė tai, kaip aš galvojau, nei vieną. Bet tiesiog, tu turėjai tikslą, susirašai kartą ten į pusę metų, tai... Nu taip, nes vizualizacija yra tai, ko aš neįsivaizduoju, kaip pasiekti. Nu svajonė yra tai, ko aš nežinau, nes jeigu tai yra, ką aš įsivaizduoju, tai yra tikslas, kuris turi planą. Svajonė neturi planą. Nu tarkim, noriu salą. Aš galiu pasakyti, nu tai sala ten, nu 800 tūkstančių, dar ten namas, nu tai va milijonų, tai milijonas čia valda. Bet čia, nu čia knysimas proto. Realiai čia yra mystika, kas yra nekilnojamas turtas, kaip įforminti, ant ko. Žinai, nu pagauni idėją, nu neaišku, nu iš esmės, nelabai aišku, tai yra svajonė. Ir aš paleidžiu. Ir paskui būna taip, kad nors veda ar ką, nori ten, yra sala ten, ką nors pastatyk, supranti. Pas ne visada, kad tai būdavo. Aš darau tikslą ir man sako, nori tą, o nori šitą, gal nori va šitą, o gal nori tiesiog 2 kartus per metus realiai pavizualizuoji, išjausti pilnai tikslus, surašai, jo. Veiki ir paskui dar neaišku, sakant taip, kažkas vyksta. Jo, aš viskam sakau taip, aš tiesiog neleidžiu kištis. Ir dabar negalima naudotis, jeigu žinot, kad Evgenijus... reikia naudotis, reikia. Reikia naudotis Evgenijus. Tai žiūrėk, dabar klausimas toks, čia po biškį jau, žinai, vis tiek valandą mes jau prakalbėjom, po biškį pabaigą, nors galėtume tikrai dar 2 valandas, bet koks yra...
tas tavo tikslas, dėl kurio tu labiausiai dabar šią akimirką degi? Tikslas, žinai, pavadinčiau, gyvenimo tikslas, ar gal kažkoks didelis tikslas, kuriuo tu dabar degi? Dėl ko tu vis dėlto stojas iš lovos ir gyveni? Daug tikslų, žinau, Sauliu, daug, žinai, nu tarkim, dabar tu klausinė, aš, žinai, kalbu su iš mokyklo, tarkim, ne, to mokymo, aš noriu pakeisti sampratą žmonių, padidinti sąmoningumą, nu jis gal taip skamba labai plačiai, bet turiu minį, kad žmonės... Būtent iš mokyklo taškas LP. Jo, būtent iš mokyklo. Jau 5 metus gausis dabar, taip? 14 startavo, nu, taip, 5 metai bus taip. Tai reiškia, aš noriu tokį bendruomenę, mes tai esam didžiausia bendruomenė, beveik 100 žmonių per visus socialinius jungiamės, ten turime subscriberių, ten ir paštų, telefonų, kur komunikuojam, labai daug tūkstančių praėjo mokymus, tai yra, noriu, kad tai plėstų, noriu, kad, bet noriu būtent išmokinti, kad man nereikėtų tokių žmonių, žinai, kaip yra, gal pyks kažkas ant manęs, aš patinku ir jie nori pas mane mokintis, bet aš noriu, kad jie nesimokintų, aš noriu, kad jie išmoktų ir tai toliau pertiktų. Taip. Ten šeimuom žmonėm, bet yra kaip universitetas. Alianso partneriai, mano tikslas yra taip, kad, pavyzdžiui, kitais metais, nu, kitais metais galbūt tikslai tokie kitokie, bet aš noriu, kad pas mane žmonės uždirbtų po 1000 eurų. Ir aišku, tai irgi dėkavo žinių, jie skleistų tą žinias, bet čia jau daugiau finansinis mano tikslas. Tai aš noriu, kad žmonės uždirbtų, tarkim, nu, taip stabiliai po mėnesį 1000 eurų. Pasyvių pajamų čia gal nu, čia kaip nori vadinti galima, žinai. Aš nemanau, kad iš vis egzistuoja pasyvės pajamas, iš esmės, aš nemanau. Taip. Toliau, su AVAX, pavyzdžiui, ko įkėjai, tai yra nu, pakeisti pasaulį tame kontekste, kad ten yra daug labai technologijų, žinai. Mm-hmm. Daug technologijų sujungtų ten visokių, jeigu norėsi, įlysi, pažiūrėsi. Taip. Ką ten daryti. Plius, aišku, aš ten žiūriu, mano ten tikslas daugiau egoistinis, tai yra aukti asmenybė per tokį projektą. Čia reikia pripažinti tai, kad, nu, tarkim, normalu, kad aš noriu aukti, kaip sakant, nu, kažkas kitas. Kad nesi baigtinis. Jo. Nes man, žinai, pasirodė, žinai, kad kai tu ten kalbėjai, aš toks kietas, ten taip toliau, tai, žinai, ten senas, kai buvai, norit būti kaip aš. Dabar tu paprastai visiškai žiūri tą ir man kas labai faina matas, kad tu pats būdamas kažkam pavyzdžių mokytas, nu pats sakai, aš augu, aš turiu kur augti belekyje. Aš visą sakau, tikrinkit mane, netikėkit manim, netikėkit šis nieko, patikrinkit, žinai. Toliau, pavyzdžiui, šeimoje, nu, tai aš noriu ten, žinai, 3-4 vaikų, tarkim, tai yra vėl tokie tikslai, ne, pavyzdžiui, tarkim, palikti pėdsaką kažkokią tai pasaulį, bet tokį egoistinį, kad, žinai, ten kažkokią tai, bet tarkim, Nobelis. Žinai, arba, nu, tokių daug dalykų, žinai, yra, ir jie tokie, vat, ir mane tai viskas kelia, žinai, kai kitiems atrodo, kad, nu, galbūt, gal pas mane viskas telpa, gal aš toks, nežinau, čia gal kas ten žiūri, oi, nieko savo šitiek prisisvajoja, bet, nu, taip yra, man taip yra, aš visur man svarbu, kaip apie tą turtą šnekėjom, jo, kaip tu ar tu jautiesi turtingas, nu, tėvai, ten šeima, ten dar, jo, bet, vat, kiek aš noriu pasiekti, kokie mano tikslai, tai aš ten var, bomžas. Ir kur aš bomžas? Pagal tai, tarsi, pagal tai, kiek nori pasiekti. Jo, aš bomžas. Ir žinai, sakau taip, sako, visi draugai, žiūrėkit, norit pasijūst dabar gerai. Vat norit duosiu metodo, kaip jūstis pasijūst gerai. Pažiūrėkit žemyn. Žemyn, tai pažiūrėkit, tai bomželius, alkoholikus, narkomanus. Jūs sakysit, klausyk, normaliai gyvena. Taip. Bet norit blogai pasijūst. Bet čia bus net, nu, ir tiesa, ar ne? Ir viršą pažiūrėk. Ir tu nieko neturi. Tu niekas. Pažiūrėkit Elono Maską, Zuckerbergą, tu galvoji. Ir tu blogai pasijauti. Tai viskas priklauso, aš žiūriu tik į viršų ir jaučiuosi gerai. Aš noriu ten nueiti. Pasirinkti žiūrėti viršų? Jo, aš nežiūriu ten, vai, kiek aš pasiekė, žinai. Kai kitim gal taip atrodo, gyrėsi. Aš gyriuosiu tam parodyti, kad aš esu paprastas visiškai žmogus, tarp kitko. Be išsilavinimo, be ypatingų kažkokių talentų, net taip toliau. Ir aš galiu nueiti. Ir dar aš to mokinu. Rodo visą savo laiką, ką aš darau. Taip. Tai aš rodau, nu, įrašinėjau gyvę dabar, va. Taip. Jeigu mane visi žiūri, jie mato. Klausimą, mes... kokius gali užduoti. Jeigu kažkokių neatsakė, nepykit, gal praleidom savo šį klausimą. Taip. Va čia va dar bus pora klausimų, ko tokių gal gerai, gerai. Pažiūrėsim, gal kažkas įsvesti ir gal eisim pabūgį jo. Deimantė klausia, jei tu feikini savo, tai jau riba kažkur. Tau atrodo, reikia feikinti, nes taip nebūna kažkas tokio. Oi, labai sunkiai. Bet čia toks yra, fake it till you make it, nu tipo, imituok to, kol kažką padarysi. Ar ką tu manai apie šitą dalyką, kad, nu pavyzdžiui, dar nesi. Ne, pavyzdžiui, dar nesi limončikas. Manau, blogai. Aš žinau klausimą. Na, taip. Man užduota, kad dažnai tos klausimus. Suprato, tas pats per tavo patį. Jo, čia yra, žinai, žmonės kartais gal nuliu, nu, bet man tas labai motyvuoja. Reiškia, mes visi augam vienodai, reiškia, galima kiekvienam padėti. Taip. Mes visi vienodi. Ir čia, aišku, oi, ne aš ypatingas, žiūrėk, labai įdomiai, aš nepamiršau tą klausimą. Taip. Ypatingas aš tik tai tom, ką aš sukuriu pasaulio vertę. Taip. Bet aš kaip žmogus esu toks kaip visi. Taip. Viskas. Ir nusiraiminkit savo ten pudrins smegenis, kad tipo, aš čia, va, man kitaip, viskas tau vienodai, mes taip pat augam, tą patį valgom, taip pat sportuojam, viskas. Ir aš sakau, nereikia, tu aš kiek patirtį turiu su tūkstančiai žmonių, visi vienodai.
Tai klausimai tie patys. Nes mes augam, pirmokas, antrokas, penktokas, bet te, ką jūs kūrėt, va čia jūs nuostabus, nes darot, nu nėra Gentro Saulius, kas sukūrėt šį tūkstantį. Nu nėra, tu galėt kartuoti Petru Jonu, bet bus kitaip. Taip. Tai va čia tavo unikalumas, talentas, o ne ką tu įsivaizduoji apie save, kaip pas tave akis kitos ir taip toliau. Taip. Ir žiūrėkite, aš pavyzdžiui, čia vėlgi viskas yra, kaip sakė, subjektyvų nuo manęs ir aš nepretenduoju absoliučiai tiesą, todėl viską, ką aš sakau, nu, darykit ten savo. Patikrinkit savo gyvenimą. Jo, patikrinkit, jo, bet žiūrėkite, aš pavyzdžiui, netikiu ir niekada nedarau ir manau, kad tai yra iš tikrųjų tikras feikas, kai aš sakyčiau dabar, 19 metais gruodžio mėnesį, aš milijonierius. Tai ir įsivaizduok, sako save. Aš noriu geriau pasakyti geriau. Nu jo, dar nedaug. Dabar, aš ką, o dabar. Nu, čia aš tik tiesiog įmuš kaip žmonėm, ne, pavyzdys. Tai ir taip įsivaizduok, kad tu esi, bet tu tada savo meluoji. Tugi nesi. Bet kad aš noriu ir tikslas, tu gali užsirašyti, bet tu supranti, kad tu dabar nesi toks, tu nori to ir tavo pasąmonė veda. Kai tu pasąmonė sukuri tą orgazmą emocinį, aš milijonierius, aš čia važiuoju su Ferrari, nu nežinau, kokie ten tikslai pas, nu nežinau, penki vaikai, man pažiūrėjau daugiau ten, žinai, kitokie tikslai pas. Aš niekada, aš per pinigus nesugebu vizualizuoti. Rimtai. Vat kiek visi, aš nemoku. Mane nemotyvuoja visiškai sumos. Absoliučiai. Man daugiau sukurt padaryti, bet tą, kad padaryti sukurt turėti, tai tada aišku pinigų reikia. Taip. Bet man, aš neužsirašau pinigų. Prantai, aš treniruoju save per tai, bet aš matau, kad man neveikia. Pažiūrėt pas mane tokia psichika. Pavyzdžiui, mane nemotyvuoja, jeigu užsirašyčiau, va, ten 10 gabalų, uždirbti ten į dieną, o man nepakyla energija. Vaizduoju kaip keista, ne? Vat nepakyla. Bet čia aš toksai. Tai va todėl nemelokite savo draugai. Nes ką mes darom, žinai, va, aš ten devynių įsivaizduok, tai tu sukuri savo iliuziją, išjauti daug energijos ir tu niekada neturėsi to. Todėl, kad mes viską gaunam ir kūrėm ant energijos. Ir žiūrėkite, kaip yra įdomi, kaip galim pavogti energiją iš ateities. Žinai, metodika tokia yra labai įdomi, ką mes darom. Klausom. Da, bus labai įdomi. Žiūrėkite, sako, kaip nevogti man energijos iš mano tikslų. Žiūrėk, jeigu tu vizualizuoji namą adekvačiai be jokių emocijų, įsivaizduoju, ten namas toks, ten, okei. Okay. Nu, tu sakai, to nori, jis energija kyla. Bet tu nepradedi kaifuoti nuo to, ir tau staiga namas, va, tu nuotaika pakyla, tau pagerėja diena, tu užduok savo klausimą. O iš kur atėjo energija, jeigu tu to namo neturi? Tai. Reiškia, atėjo iš ateities, iš to namo tu porą plytų paimė suvalgyti ten, žinoma. Ir tu pajutai, nesgi tavo gyvenime niekas nepasikeitė, tu pasijutai gerai. Pas mus viskas balansė. Jeigu tu iš kažkur gavai, tu turėsi atiduoti. Ką tu atiduosi? Tu atiduosi ateitį. Vat ir yra esmė, todėl labai pavojingas dalykas. Čia grina ezoterika, kurią sunku ten paaiškinti moksliškai, gal kažkas ir įrodys kada, bet iš esmės tai veikia. Ir jeigu labai tu džiaugiesi, tu išgeneruoji tą energiją, reiškia ten tos energijos, nu sakykime, kūra, jo, kaip gazuoja, to reikia važiuoti iki Klaipėdos, su mašina, sako, kūro tiek, kad važiuoti 110, tu davai 200 ir 5 kilų nedavažiavai. Taip. Viskas. Ir todėl vizualizacija, vieni netiki, kiti tiki, taip toliau, o aš žiūriu sistemiškai. Sistemiškai vizualizuoti yra, kad nekiltų energetika. Turi būti ramiai. Aš galvoju, čia mes tada visai tikrai į pabaigą, aš galvoju, čia tokia mintis kyla. Ką mes galėtume padovanoti žmonėm, gal kažkokią mintį, gal kažkokį video, gal tu turi kažkur, nežinau, kur tave rasti. Ne, nes, nu, kaip tave rasti, nes tikrai daug kas, kas žiūrės šitą video, bus pirmą kartą ją matę. Tai jeigu paskaito mano istoriją, kad tiptų vertybės, tai jocernys.lt parašyti. Jocernys.lt, taip, aš įrašysiu taip, aha. Jo, tiesiog paprasčiausia, jūs turite visada žinoti, kad jums turi imponuoti, tikti vertybės, kaip aš žiūriu į pasaulį, taip toliau. Tada verta su to žmogum dirbti, mokintis, visada yra per vertybės. Viską kitą galima išmokti. Ir aš, kai kažką samdau naują partnerį, nu, ar ten ieškau darbuotoją, tai aš visada žiūriu vertybės, kaip jis gyvena, nes viską kitą galima išmokti. Viskas. Taip. Tiesiog paprasčiausia taip. O dovanų, nu, tai pas mane registruokitės ir veikite mano YouTube'ą. Yra visokių nemokamų mokymų, YouTube'as turi ten virš 1000 video, įvairio tematika. Tai mokykla pilna, iš mokykla pilna. Taip. Faina. Tai labai labai esu dėkingas visiems, kurie žiūrėjo, tai čia buvo 44 istorija, kai sakė 44 metai, tai tokia, nu, tokia gaunasi gimtadienė proga beveik. Ir labai esu irgi tikrai naširiai nustebęs tuo, ką girdėjau, labai labai gera, netgi kažkaip kitaip atrodė, kai yra gyva, ir kai video, ir kai ten tos atstumas visiškai kitaip naširiai sakau, jo. Taip, dar smagiau. Jeigu turėsite klausimų, jo Černyš teisingai, kas nori iš mokykla.lt, Alliansium. Jo, Alliansium, Allianso partneriai. Taip jau esi, Allianso partneriai.lt ir YouTube'as, kur galite rasti kosmoso video, ten tiesiog kiek norite, o gal net ir asmeniškai susitiksit. Taip. Tai paskutiniai tavo palinkėjimai, tiesiog hebrai, kurie žiūri. Čia kaip žinai, kaip Zizas sako, ne? Čia sako, ką pasakytum visam liaudžiui, žinai? Taip, nu tai ką pasakytum visam liaudžiui, jo. Aš pasakyčiau taip, jeigu norit iš tikrųjų būti laimingais, progresuokit.
Tai yra vienintelis kelias visada turėti energijos, visada jaustis laimingu. Progresuokit, asmeninis progresas tas yra išsigelbimas. Aš tą žinau tikrai. Darykite tai. Ačiū. Ačiū. Ir dalinkitės video. Dalinkitės taip, video, kad surinktume bent 100 000. Jo, jo laikai ir viską kitą. Taip, ačiū draugai. Ačiū. Ačiū. Atjungi mūsų. Buvo smagu. Ačiū labai.